Yeah, it's not so sharp. Would you like me to show you another way? Easier? Yeah, okay. Here. Open it from this side. Okay. Just. Well, I don't have any stone for sharpening. Do you need to use special stone for the sharpening? I mean, we're using that in Lithuania. How do you sharpen that knives? Just using this kind of stone. Just regular stone? Yeah. Mm-hmm. Then that's it. Get your bottles. Uh-huh. Oh, this is so old. It's old? Yeah. So it's okay? Yeah. We can take it in the kitchen. Yeah. Right now this one. Another one. With your technique. Of course. My one is always the best, isn't it? Yeah, because you're local. Yeah. Hey, your one is actually younger than mine. Not really. I think so. It's getting leaking. Not only because I'm... Yep. I am local. Some... You see? You film it? Yes. Yeah, I even make the hole. I cut it even better than you. No, you did it accidentally. You okay. Didn't want to do it. You said, let's take it to the kitchen, but you okay, did something. Okay, we can go to the kitchen. Now it is better. Nice. See, I told you, my coconut water is very little. Mm. You see? Only 300 milligrams. The same 300 again. Even less. Mm. Yeah. You mean, am I gonna eat it? Yeah, I mean, you like it? Because I heard that local not eating this. It is using one. Like for decoration. No. They just crush them or something like yeah, that. Yeah, coconut milk, yeah. But if just eating it like that, no, it's too old. Can I push it? Yeah, let's go. Oh my goodness, I wouldn't last for 10 minutes with this. Well, I'm not pushing, mostly. I'm riding. You can try to lift. No, thank you. I think I'm good. Yeah. Yeah, you're almost the size of a bicycle. Yeah. I think. You think you can ride it? Of course I can. Of course. You just need lower gear. Yeah. Of course I can ride it. Easy. What do you think? I think so. It depends, of course, if it's hill or it's flat. Mm. I think so. This one is just too high for me. Yeah, the saddle is too high. Yeah. I would love to make it lower for you, but no, right now the saddle is in perfect, you know, place for me. And if I change the place for saddle, then I will be in problem. Yeah, no problem. It's okay. It's all good. Okay. Okay, thanks. Thank you. Yeah. See you again. Maybe not. Maybe not, yeah. But I have your WhatsApp. You have mine. So just in case, I will text you if some police officer stop me. Yeah, so good luck with the soap. Thank you. Okay.
Just watch out for your bikes also, okay? Žiauriai čia pabuvau smagiai pasainė, tai laimė, kad nepavyko jai refundinti, tai tiesiog cancel buvo ant Airbnb, bet jai liko pinigai tie 25 eurai už tas dvi naktis, po 11 už naktį ir plus tenais tipo kaip Airbnb dar už sutvarkymą, tai 25 eurai, tai viskas super, mergina tikrai pasirūpino. Turint omeny, kad jis net nebuvo skelbusi Airbnb ir net neprižiūrėjo tenais to kambario, tai viską labai greit sukomunikavo. Turas geras, žodžiu, bežionį pamatėm, laikas į kelią link Medano. Pasilgau dviratuko, vieną dieną nepamyniau, nors ir tai vakar myniau, bet tik be daiktų. Tikiuosi džiunglių video patiko. Didžią dalį 4K nufilmavau, bet kažkaip buvo netyčia persijungę vėl į HD. Bet iš karto jaučiasi skirtumas ant atminties. Tai vlogas užėmė beveik 10 gigų. Vietoj reguliarių 2-3 gigų. Tai vos ne 3 kart daugiau. Ir rendinimo laikas vietoj 2-3 minučių į 9 minutės. Ir automatiškai kelimo laikas irgi 2-3 daugiau. Tai žodžiu, kelionių metu man filmuoti ir dirbti su 4K medžiaga, nu tiesiog labai dideli resursai, tiek ir laiko, tiek ir pinigų, nes realiai tau interneto reikia 3x daugiau. Ką jūs? Didžiulės plantacijos. Ir kas liūdniausia, kad yra kertami normalūs miškai. Bye! Yra kertami normalūs miškai ir tada sodinamos palmės ir tada išgaunamas palmių aliejus. Tai būtent dėl palmių aliejus ir yra didžiuliai tokie plotai užsodinti palmėmis. O normalūs miškai iškertami, būtent dėl palmių. Todėl šiaip daug žmonių yra griežtai pasisakę prieš palmių aliejų, nepirkti palmių aliejaus. Vien dėl tokių dalykų, automatiškai kertami miškai, gyvūnai turi trauktis, jeigu nepavyksta pasitraukti, jeigu jiems neužtenka teritorijų, pradeda nykti. Kaip Sumatros tigrai, kaip orangutanai. Nes iš šito tauta kala pinigėlį. Ir Indonezija su Malaizija sudaro iš tiesų didžiausią produkciją palmių aliejaus, 85%. Iš viso pasaulio išgauto aliejaus 85% yra Indonezijoje ir Malaizijoje. Ir plotai tiesiog tūkstančiais kvadratų didėja, dėl ko visokios ir nevyriausybinės organizacijos, gamtosaugos yra gan piktai nusiteikę prieš šitą, nes, kaip ir minėjau, kertama, didžiuliai plotai, naikinamos gyvenvietės, gyvūnai turi trauktis ir taip pat yra sureaguota ir didelių brendų, kaip maistinių, tokių kaip Nestle ir panašiai. Tai, žodžiu, toksai kontroversiškas dalykas, daug kur tas aliejus naudojamas, daugiausiai tai žinoma maiste, kepiniuose, bet kaip ir biokuras yra, žodžiu, ir dėl tokio plotos panaudojimo. Ir turint mintį, kad ne visur tos palmės taip auga, reikia gero klimato, tai šita teritorija yra jiems perfect. Nuvažiavau nuo pagrindinio kelio, čia dabar kažkokiais keliukais, kol asfaltas tol gerai, bet kai prasideda kalatinė, tai jau nelabai.
trumpas pit stopas. Atsigert, užkast. Biškį turiu dilemą, ką žinau, dabar yra 4:30. Ir iki Medano man lieka tik 26 km, kas reiškia nu, gerą valandą. Tai už geros valandos jau bus 5:30, link 6 bus, dabar 4:30. Tai toksai, o dar tenais pasimalti ir kol išvažiuoti iš miesto, tai nelabai variantas man šiandien šauti miestą su tamsa. Tai manau kažkur per viduriuką reikės ieškoti kur įlysti, kokį nors miškelį. Nu jo, būčiau gerą valandą anksčiau išvažiavęs iš Rainės. Būčiau ir į Medaną užsukęs šiandien. Ir palikęs Medaną šiandien būčiau. Nu bet gavas kaip gavas. Šiaip va kas faina, kai va vienas keliauji, kad norisi pabendrauti su žmonėm. Ta prasme, kai sutinki va su kažkom, kom gali pabendrauti, tikrai smagu, nes gal kas yra susidūrę, kurie keliauja kompanijose. Ir kai sutinkat naujus žmonės, visgi vis tiek nelabai su jais bendraujat, o bendraujat su savo hebra. Tai va tas yra bonusas, kai keliauji vienas, tai iš tiesų nori tu pabendrauti su skirtingais žmonėms ir susipažįsti. Ir tai va kaip su Aini, ta prasme, šneka angliškai gerai, tai smagu ir pasidalinti savo patirtimi iš Indonezijos. Iš jos pusės, kaip visa tai atrodo, tai tikrai įdomu. Aišku, aš nekalbu čia, kur žmonės riekoja iš visų pakampių, kurie nemoka angliškai, tik juokiasi, tai su jais neturiu aš ką šnekėti, bet va, kaip su Aini, tai tikrai smagu. Tai ką, šiandien dar koks 13 km ir stoju. Lengvai. Rytoj bus sunku. Iki Medano ok, bet po Medano tai bus kalniuko, bus. Na, bet prieš Medano dar Binjai, toksai miestas. Dar toks Binjai miestas nemažas. Tai beveik šitas miestas su Medanu susijungęs. Tai čia va man todėl biškir gali būti komplikuota rasti ramesnę vietą. Petras? Aš. O ne dėdulė. McDonald's, eina savo. Aš nesu kažkoks Mako fanas, gal čia gal kartais kažkam yra pasirodę. Bet tiesiog, jeigu pamatai Indonezijoje McDonald'ą, tai vadinasi, tai didelis miestas. Kol kas tai antras ar trečias tikrais McDonald'as per 6 savaitės keliavimo. Ar kiek, ar 5. Šiandien 39 diena. Nu tai jo. Tai gal Džakartai va mačiau, padangę ir dabar čia. Dar Medane bus rytoj. Tai būtinai staptelsiu. Reiškia, išaug burgeriukų. O šiaip tai ne, čia nedaug tų McDonald'ų. Čia tik daug nasi goren. Aini sakė, kad šiaip nemažai žmonių vietinių į mane žiūri kaip į tokį vargšiuką, kaip jis sako, piti. Sakau, kodėl? Nes sako, tau 27, tu jaunas ir tu keliauji su dviračiu, čia nusigalęs. Ir tave, sako, nemažai žmonių žiūri kaip į vargšą. Ta prasme, sakau, nes, sako, čia nais iki 30 metų įprasta, kad, nu, ta prasme, keliauja šeimomis ir kad aš keliauju vienas be tėvų.
jiems jau yra vargšas, ta prasme, toks nuskriaustas gyvenimo. Tai pačia toks mind blow. Jo, nesako, čia nais iki 30 metų, tai ta prasme, jei be tėvų keliauja, tai kažkas ne to. Nu ir šiaip čia dažnai vietinių klausimas manęs, ar aš vedęs. Ir jeigu sakau, kad ne, tai sako, kodėl, tipo, žinai, jau 27, tai... Nu man tai man, bet pavyzdžiui, Ainė tai 28 ir jau visi ją laiko seną. Ir stebėsi, kodėl tu nesusituokus. Tai čia truputį kitoks mąstymas, kai musulmonai, tai jie turi anksti susituokti ir susilaukti daug vaikų. Ir kas dar per įdomus dalykas, tai Ainė irgi patvirtino man ir sakė Vytautas su Linu Džekartu tą patį, kad čia sumatroje tiki žmonės, ne visi tiki, bet tikrai yra grupė žmonių, kurie tiki Black Magic. Nu, tipo, juodąją magiją. Ir tai sako Ainiai, artimieji, tai kažkas tave užkeikia, kad tu nesusirandi vyro. Tai mes ne čia, kartais ant tiek va mąstymas yra. Arba pavyzdys, jeigu būna vestuvės, daug žmonių susirenka, tai jaunieji specialiai nuperka paslaugas iš Black Magic kažkokio burtininko, burtininkės ir paprašo, kad per jų vestuvių dieną nelytų. Nu žodžiu, bet čia tas Black Magic ne taip kaip pas mus, pavyzdžiui, ten Lietuvoje, kad būrėjai išpranašauja tavo ateitį. Čia labiau Black Magic iš blogosios pusės, kad pavyzdžiui, tau gali kažkas pakenkti, kažkas paprašyti burtininko, kad ant tavęs mestų kažkokį prakeiksmą ir tau, nežinau, nesisektų darbe ar gyvenime. Nu čia tokie dalykai yra ir sakė, tie burtininkai gerai uždirba. Kosmosas. Žodžiu, visiems sakysiu, I'm Black Magician. Yeah, bijok manęs. Jo, nes kartais klausia, ką dirbi, nu, tipo, gyvenime. Sakysiu, Black Magic. Tai va tokių istorijų išgirsti, kai sutinki va žmogų, kuris normaliai bendrauja. Tai šiaip Ainę ir paskatinau, kad pasileisti Airbnb, nes tomis dienomis, kai aš va dabar buvau, sakau, website buvo tik tais 3 būstai tavo miestelį, tai jinai labai nustebo, nes sakė, kai nebuvo COVID-o, tai vidutiniškai 40-50 būstų būdavo. Sakau, dabar tais 3, tai sakau, tu pasileisk vis tiek, konkurencija mažo turistų vis tiek susirinksi. Tai sakė, gerai. Nu ką, paieškos prasideda. Čia tokie fancy privatos klipai. Čia vaikai, čia gink dieve miegoti. Nu, bet nusižiūrėjau tokią palmių plantaciją, jeigu jau šiandien į tą temą. Gal ten kažką rasi, nežinau. Nu, ei, ką kažkaip bandysiu, tada gal žmonių prašyti kokiam sklipe. Gal leistų nusimest palapinę. Dar biškį laiko turiu, paieškom, tai tas gerai. Bet čia man baugu, kai važiuoju tokį skersgatvį, tai varandi po 10 žmonių ant sėdinčių. Nesuprantu, kodėl jie sėdi. O čia dar kalėjimas. Gal kalėjime apsistot. O čia apleistas sklypas. Rodos radau, kur pernakvot, žodžiu, už kapo.
tiksliau čia nais paminklas. Ir čia aplinkui toksai vienas nudžiuvęs kukurūzų laukas, tenais sandėliai, bėgiai, truputis vietinių tenais ir truputis vietinių tenais. Tai jie biški problema. O čia už šito iš karto yra gatvė. Jo, čia nais atsargiai reikia. Buvau šitų blokelių, jau gatvė. Tai aš galvoju nusimesti palapinę štai va šitoj lysviai. Ir tada gaunasi, kad šitas visas kampas užstoja mane, nebent kažkas ateitų iki paminklo. Va, paminklas. Nebė kryžius. Krikščioniai gal. Jo, tai čia nusimetu palapinę. Vaizdas toksai, visiškai užstoja vietinius traukinį ir išmiegu. Ką manot? Manau, opcija. Kartais artimiausias, net nežinau kaip įvardinti, yra labai geras pasakymas, laikyk draugus artėjo priešus dar arčiau. Kažkaip norėčiau perfrazuoti tą stovyklavimui, palapiniai statymui. Aš negaliu sakyti, kad jie mano priešai, bet kartais tas slapčiausia vieta yra artimiausia vieta, gal taip galima įvardinti, nežinau. Tai matau kaip opcija čia naistatyti, aišku, atrodo, gal už šito būtų gerai, bet bijau, jeigu ten tie blemačkai kažką leptels ar ateis patikrinti, čia prasidės vėl festivalis. O čia nais, nei tie, nei niekas nuo gatvės nemato, sakau, vienintelė dalis, jeigu kažkas šiandien ateitų. Tas namukas apgriuvęs, apleistas, bet jame irgi ten nelabai kažką pasistatys. Tai šitą lysvę matau kaip savo išeitį. Biški jokinga, bet sveiki atvykę į Indoneziją. Aišku, galėčiau kokį vėl homestay'ų pasimti už 10 eurų. Gal ne už 10, gal už 10. Bet ai, įdomiau taip. O, prie antkapio, prie paminklo. Ok. Po šitos kelionės, kai grįšiu į Lietuvą, tai aš ninzė būsiu. Bet kur galėsiu užsislapstyti, miegoti? Sakau, turbūt, aišku, kiekvienoje kelionėje yra buvo tokių situacijų, kad nu, teko truputį atokiau stengtis pamiegoti, arba irgi pasislapstyti, arba staigiai kažkur lysti nepamatytam. Tikrai teko turbūt kiekvienoje kelionėje. Bet kad taip ir dažnai ir visada, tai ne, nėra buvę. Reiks pabiškį jau tvarkytis. 6 valandos. Ramiai pasistatysiu, atsigulsiu. Nu ir tikėkime, nieks neteišė prie kryželio. Kas gali ateiti, tai lietaus. Jo. Nes medanę, tai reikia ir papildų pabandyti nusipirkti. Mačiau, yra fit tipo parduotuvė, tai pabandysiu BC nusipirkti atsistatymui. Plius kilimėlį reikia nusipirkti, nes šitas mano darosi guzas, kaip pasakojau. Ir šiaip keltą lankytinų vietų, tai būčiau, aišku, šiandien aš drąsiai pasiekęs jį, bet labai būtų tekę visur skubėti ir ne viskas jau bedirbo. Tai geriau rytoj, va ryte nulėksiu, tenais apsilakstysiu. Didelis miestas, 1 ar 2 milijono gyventojų. Tai tokia, kai važiuoji greit ir neišvažiuosi. Ir tada po truputį judėsim link ežeriuko Tobio. Tobiai, atrodo. Klausia, kur mėgio? Ai, lysviai. Jo.
Nu, nepagailėkit laiko, uždėkit ir laiką ir pasubscribinkit Indonezijos Ninzė. Nu, Ninzė. Tikras Ninzė. Gerai, reikia viską sudėti dabar. Apartamentai paruošti. Tai šiandien kuklų 7183. Nu, yra kaip yra. Tai va, čia tas paminklas. Čia tas sugriuvęs namukas. Ir jo, ir čia kelias, kuris ūžia dabar. Tai taip įsikūriau tarp dviejų miestų. Tarp Binjai ir tarp Medano. Per viduriuką. Tai manau, kol dar yra šviesos, aš lendu į palapinę, pasidarau savo darbus prie kompiuterio ir tada ramiai jau kai sutems, nebereikės man šviesos ir galėsiu eiti miegoti. Dviratukas iš viso kamufležinis. Manau, bus ok. Manau. Jei dabar pasidarysiu visus darbus, ta prasme, prie kompo ir už valandos pusantros nereikės man jau jo ir palapinė bus tamsi, tai jau neturėtų šiandien manęs kažkas užklysti. Tokia teorija. Tai žodžiu, Ninzė eina slapstytis. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad prenumeruojat. Nepamirškit, kad Ninzė siekia 100 000 YouTube'ai, tai mes po truputį judam aukštyn, tuoj 96, atrodo. Ir einu gal biškį prakaitą apsiplauti. Iki, draugai.